rezultatą jau žinau tiesiog. Galvoju, kad jūs norėsite dėjimą publikai atlikti. Ačiū kompetentingai komisijai už jūsų balsus. Ačiū ypač šiems dviems vyrams, kurie šykštėjo dėl balsų. Polis ir ponai, oro karaliumi 2020-ieji Fastum LKL žvaigždžių dienoje skelbiame žmogų, kuris surinko 97 balus. Jam prizą įteikė Berlyno Chemie Medalinė Baltika atstovas Mindaugas Grinevičius ir taip pat LKL generalinis direktorius Linas Gilys. Ar jūs pasiruošę išgirsti? Jau tu, ant kurio peties uždėsiu ranką.